plačiai. Matosi viskas čia. Kai taip važiuoji, tai viskas matosi. Aštrūs persmetimai, tokie aštrūs, ble. Jo, jo. Labai staigiai persmeta geras. Bet čia stebuli bairis, tipo, plus dar aš pasidaręs, kad pas mane priekis būtų, nu, tipo, važiuoji, tu jauti, kad, nu, va, pradeda priekis lysti. Jis visiškai nesuka priekis. Tai, tipo, aš galiu labai staigiai persimest ir jeigu mašina eina jau dideliu kampu, aš susuku vairą į loką ir man keturiais ratais mašina paslysta biškį ir prapisa greitį.
klerencai išsibiškė.